Square Enix, IO Interactive и Glacier Engine Pristato. Autodesk Human IQ, Speed 3, Autodesk Scale Forum продукция. Hitman! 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 Pagaliau! Pagaliau aš galiu žaisti ir filmuoti Hitmaną! Hitmanas yra mano gyvenimas! Yes! Yes! Atsiprašau už mano emocijas, tiesiog labai labai džiaugiuosi, kad pagaliau galiu vėl filmuoti ir dar ne bet ką, o tokį nerealų žaidimą kaip Hitman, prakeiktą plikagalvę barkodinę legendą. Varom žaisti! Prieš 20 metų. Štai ir sugrįžo. Legendinis, visų mėgiamas agentas 47, barkodinis plikagalvis žudikas, kuris dabar yra žymiai jaunesnis nei įprastai, nes dabar čia jis yra prieš 20 metų, taigi Hitmano priešistorė jūsų akise. Sveiki beje visi žiūrovai, seniai nesimatėm, labai jūsų visų pasilgau ir pagaliau mes visi kartu galime žaisti geriausią pasaulyje žaidimą Hitman. Pažiūrim, kur čia jis atėjo. Koks čia berniukas? O, kaip malonu, gražu, aš Diana. Aš jūs parodysiu, kur čia jums reikia eiti. Kažkas mėgsta laikyti paslaptis. Na, paslaptis yra mūsų svarbiausias dalykas. Aš taip pat girdėjau, kad ir tu mėgsti laikyti paslaptis. Aš nesu kaip tu, beje, jeigu ką. Aš tau viską sakysiu, ką reikia daryti. Aš esu handlerė. Taigi, agentai ir handleriai dirba kartu. Ar žinai, kaip vadinasi pasakymas, žinok savo priešą? Tai yra mūsų darbo dalis. Žinoti savo priešą yra tik pusė pergalės dalykėlio. Taip, tau reikia žinoti ir save. Ir dabar dirbame dėl to. Gerai, taigi perskaičiuosiu labai failą, viskas puiku, trampampam, taip, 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 visus ten knygutės kažkokios yra, labai gražiai viską jūs ten parašėt. Taigi, kaip jums viskas jausmas, koks, kai išimate gyvybės? Ai, nežinau, nesiorientuoju aplinkoj, kai išjungiu visus. Tai ko čia jūs atėjote? Kodėl? Norite, kad testuotumėme jūs? Aš manau, kad ne aš vienas čia būsiu testuojamas. Na, mes esame čia. Taigi prasidės po 600 valandų. Ką, po 600? Aš turėčiau jūs likti pasiruošti truputį. Ar tikrai manai, kad viskas gerai? Taip. Nėra jokių antrų šansų, ponė Bunvod, ne čia. Aš pasirinku jį. Aš galėčiau paklausti, kodėl? Na, jis visiškai antisocialus, kažkoks nesveikas narkomanas, plikas šūdas, plaukai jam net neauga. Na, jis, žinote, esate labai, labai blogas žmogus jūs, bet jis labai gerai dirba, jis yra puikus. Tai gergi handleris to nedaro. Taip, taip, visi gali žudyti, ponė Burnwood. Bet ar jis nieko neatsimena daugiau? Jeigu ir atsimena, jis nepasidalina tuo. Gerai, patikrins jo istoriją. Ligoninė Rumunijoje. Taigi gerai, o dabar tuo metu žiūrėkite ir stebėkite, kad jis čia nieko neiškrėstų. Sveiki atvykę į jūsų naują misiją. Ši misija yra Sidnėjoje, Australijoje. Na gerai, ne Sidnėjoje ir Australijoje, čia tik imitacija, čia visur pilna užuolaidų, žodžiu, čia nėra nieko Sidnėjus ir Australija. Žodžiu, čia kažkada buvo toks agentas pas mus, kuris šią misiją vykdė ir atliko ją sėkmingai, nužudė tą juodaodį akiniuotą vyruką ir viskas buvo puiku. Taigi jūs dabar turėsite padaryti lygiai tą patį, nes jeigu to nepadarysite, jums bus šakės. Taigi, agentė 47, nužudykite jį ir dinkite šiandien pastebėti. Sėkmės! Supratau. Labai išsamei man viską paaiškino. Taigi štai ir mūsų pirmoji Hitman 6 misija, kuri yra treniruotė ir ji bus labai labai palengvinta, nes mums viską rašys ekrane, ką reikia daryti. Ar aš to prašiau pagalais, ką? Ar aš norėjau? Ne, nenorėjau, man nereikia jokių užrašų. Aš esu kietas, Hitman legendinis bičas žaidėjas, damage planas, taigi tikrai man nereikia jokių užrašų. Štai mūsų pirmoji auka, kurią mes šiek tiek atjungsime, užmigdysime, nes jis jau pavargo ir jam dirbti tikrai nebereikia. Štai, puikia apranga, kepurėlė uždengia mano barkodinį pakaušį. Nes galiu pasakyti, žinant, koks agentas 47 yra kietas, jau du filmai pastatyti pagal jį, jis yra legenda, jo tą barkodinį kodą visi atpažintų, net mano močiutė, kuri net nežino, kas jis yra, bet jį vis tiek jį atpažintų, fuck logic. Gerai, taigi turime mechaniko aprangą, dabar galime eiti šiek tiek saugiau.
Kaip matote, virš šito bičio yra baltas taškelis, kuris reiškia, kad jis manęs negali pamatyti, nes jis mane pažins. Ir aišku, kaip tyčia, jis yra nusisukęs, kai man to reikia. Labai gerai, tikrai sutapimas ir nebuvo tai padaryta specialiai. O, žiurkių nuodai? Kodėlgi jų nepasiemus? Gal kada nors prireiks gyvenime žiurkių nuodų? Jeigu norėsiu, pavyzdžiui, nusižudyti, nes šita misija prakeiktas mėšlas gali būti. Gerai, taigi esame dabar kažkokiame čia nežinau kur, laive prakeiktame, ir tame laive turi būti juodaodis akiniuotas bičas, kuris yra mūsų taikinys. Ir mes jį turėsime nepastebėti nužudyti. Taigi tai ir padarysime, nes tai mes mokame daryti geriausiai. Mes esame profesionalūs žudikai, drabužių persirenginėtojai. Nuostabu, štai koks puikus baseinas, dėja jis tušęs, kas nors įpirkite vandens į baseiną, silai jūs prakeikti. Taigi pilna žmonių, neįmanoma niekur nieko matyti, visur stovi debilai visokie ir panašiai. O, tulikas, O, bičiulė, norėjau nusišik... Ką čia dirbi dabar, durnas, tu gal maikiu telefoną turėti, išeini čia arba susparit savo galvą. Jezau, jezau, koks piktas, gerai. Gerai, einam kitur tada, tualete, negalime būti, negalėsime juo pasinaudoti, tai kur mūsų tas prakeiktas? O, sveikutis! Tai kai atvyks tas ponas Foksonas, padarykit jam gert. Gerai, gerai, padarysiu. Puiku, stebėkime jį ir laukime. Štai jūsų taikinys Kalvinas Riteris. Usičiap, gerai, su tavim nieks nekalba. Pats ir usičiap, kasilė. Dar pavadink mane asilu po velnių. Aš agentas 47, manęs niekas negali vadinti asilu. Kas čia? O, virtuvė. Sveikas, bičiuli, gal tau padėti sriubytę išvirti? Ne, dėkui, nereikia. Pasiimkime žiurkių nuodų. Ne, gal žiurkių nuodų nereikia. Mums reikėtų keptuvės, ne, keptuvės negalime pasiimti. Mums reikėtų kažkokio įrankio, su kuriuo galėtumėm jam ištaškyti prakeiktą galvą ir jį atjungti. Štai, turi plaktuką, mechanikas su plaktuku, nieko įtartino. Ei, bičia, ką čia darai? Nieko, taikausi į tave. Kaip tai taikaisi? Su plaktuku! Na štai, turime naują aprangą. Dabar galėsime siautėti žymiai daugiau nei su tuo prakeiktu mechaniko kostiumu. Gerai, štai, nuostabu. Turime plaktuką, puodas yra, bet mes puodo nenuodysime, mes užnuodysime jo gėrimą. Iš tikrųjų, šioje misijoje ir apskritai šitame žaidime yra milijonai būdų, kaip galima nužudyti priešus. Taigi mes tikrai turime labai daug pasirinkimo. Galima nunuodyti, galima nuskandinti, galima visaip nuspardyti jų sušiktas galvas ir panašiai. Mes pasirinksime subtiliausią, paprasčiausią dalyką. Gerai, bičiuli, einu į viršų. Tas dalykas yra nunuodijimas, kad niekas net nesuprastų. Štai ir mūsų bičiulis, ir virš jo staiga atsirado baltas taškelis, kuris reiškia, kad jis mane pažins, jeigu aš štai taip nestovėsiu. Jūs įsivaizduojat? Jeigu aš stovėsiu kur nors kitur, jis mane pažins. Jeigu aš čia stovėsiu ir taip tiesiai žiūrėsiu jam į akis, jis manęs nepažins. Kur prakeikta logika? Ir kas čia per aplinką? Pasižiūrėkite, kažkokiame prakeikame bunkeryje aš esu. Gerai, ką čia išneka dabar? Taigi, taip, čia tipo aš dabar slepiuosi, nuostabu. Iš tikrųjų, vietoj to, kad čia stoviu, galėjau užnuodyti jo gėrimą, bet jau per vėlų jis gali bet kada atsisukti. Taigi, mes palauksime šiek tiek, kol jis nueis, ir tada užnuodysime jo gėrimą. Ir labai tikiuosi, kad pataikysiu į tą gėrimą, į kurį reikia, nes čia tų stiklinių visur pridėliota ir neįsivaizduoju, kurią stiklinę jis paragaus. Tikiuosi tą, kurią užnuodysiu. Gerai, Norfolkai, ar koks ten tavo vardas Riteris, kažkoks Kalvinas Riteris. Greičiau kalbėk. Neaiškink, gerai, kiek nuėsite kalbės. Pone Norfolkai, kaip gerai, kad atvykote čia. Ar galėčiau pasiūlyti atsigerti? Oi, ne, bešešės, mano žmona neleidžia man gerti. Čia yra tokia taisyklė mūsų. Nuostabu, labai gerai. Taigi, puiku laiku atėjote. Eime, mano kompiuteris paruoštas mano ofise. Taip, gerai, eime. Palik, vardo kelią. Taigi šitas kepurėtas gaidys, ką tik mačiau, kaip bare gėrė. O čia meluoja, kad negalima jam gerti. Tikras melagis. Gerai, užnuodikim šitą stiklinę. Jeigu būčiau su kita apranga, aš to padaryti negalėčiau. Dabar aš atrodo, kad įpyliau tiesiog gėrimo. Gerai, iki žmonelė. Iki, štai mano stiklinė, jeigu nori užnuodyti. Ne, dėkui, nebeturiu nuodų, baigėsi. Gerai, na ką, tie du bičai išėjo į Riterio ofisą pasikalbėti tikriausiai ar kažką nedoro padaryti. Išdykėliai prakeikti. Taigi mes tyliai atseksime juos ir pasistengsime
pasižiūrėti, kas čia vyksta. Gal sužinosime kažkokių naujų dalykų, gal kažkokių paslapčių, kurių dar niekada niekas gyvenime nėra girdėjęs. Nuostabu, negaliu sulaukti, kol iššoksiu pro šį langą. Yes, aš iššokau pro langą, aš kietas, jėga, kas čia buvo. Galėjau išsaugoti žaidimą, bet to nepadariau, nes man to nereikia. Gerai, taigi dabar aš trespasinu ir man čia negalima būti. Jeigu jie mane pamatys, jie mane bandys iš čia išvaryti. Taigi pasistengime išlikti nepastebėti ir pašalinti tyliai juodaodį akiniuotą vyruką. Gerai, tu būk nusisukęs, kepurėtasis bičiuli. O tu būk čia. Gerai, taigi mūsų stygos kažkokios. Pasmaukime jo sušiktą galvą! Taigi bičiulis stovėjo visai netoli jo ir visai neišgirdo, kaip aš pasmaugiau jo kolegą. Puiku, labai gerai, paslėpkime į spintą. Jei žmona ateis čia spintoje kažko paieškoti, tikrai baigsis blogai, nes jį pamatys savo vyro lavoną. O, puiki statula. Taip, nuostabi statula, ją pastatė mano močiutės teta, kuri dabar yra mirusi ir ji iš viso neegzistavo. Puiku, labai gerai. Na ką, viskas, mano užduotis, kuri rašoma ekrane, yra dingti šito smirdančio supuvusio griūnančio laivo. Jis net netikras tikriausiai, kažkokia imitacija. Šito, kas čia per imitacija, ponių, kas čia per užuolaidos? Kokie durniai čia gali taip apsimetinėti, imituoti viską? Gerai, varom su sraigtasparniu, išskrisim ir viskas bus... Kasgi čia dabar? Kas čia per sraigtasparnis? Jūs tai vadinat sraigtasparniu? Kas čia per šūdas dabar? Net sraigtasparnis imitacinis. O tu velnis, gerai, dabar reikės man gaišti laiką ir ieškoti išėjimo, kuris bus žymiai sudėtingesnis. Galėjau tiesiog išskristi su saiktasponiu, bet ne, saiktasponis turi būti kartoninis šūdo gabalas kažkoks. Gerai, žiūrim ženklus, kur tas išėjimas, ten išėjimas, čia kažkoks asilas, kuris mane gali pamatyti. O velnis, oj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 
kažko, nebeatsimenu, ką ten paklausė. Gerai, pasitraukit, vyrukai. Man reikia šiek tiek apsisaugoti, nes mane bet kada gali pastebėti. Gerai, taigi pasistengime išvengti ir nesusidurti su tais dviem debilais, kurie mane pastebėjo. Ir viskas bus gerai, misija bus atlikta tyliai. Taigi čia prie išėjimo stovi dar vienas asilas, kuris aišku man neleis kaip tyčia išeiti. Taigi mums reikia ieškoti dar vieno išėjimo, nes pro pagrindinį išėjimą mes negalėsime išeiti, nes mums specialiai žaidimas pasunkino viską. Gerai, bandom ieškoti kito išėjimo, kuris yra, kas žinote kur? Niekas nežinote, aš irgi nežinau, todėl mes pasiklydę vaikščiosime čia pusę valandos ir visiems užknis negyvai. Gerai, štai. Pro čia, man atrodo, mes atėjome, taigi pro čia ir išėjsime. Šitas bičas vis dar nusisukęs, jis jau kokią valandą ten skaito kažką. Būtinai susigražinkime savo gražų į treniruočių mėgstuką ir dinkime iš tos prakeiktos smirdančios skylės. Ką galiu pasakyti, misija tikrai lengva, neveltui tai treniruotė, bet tai puikus Hitman apšilimas. Nes mes ne tik seniai filmavome, bet ir apskritai žaidėme. Taigi, viskas, misiją įvykdėme sėkmingai. Ačiū žiūrovai, kad žiūrėjote, tikiuosi patiko ir susitiksime kitose Hitman 6 misijose. Sėkmės, mano bičiuliai! Puikiai padarėte viską, misija baigta! Taip, misija baigta. Hitmanas, agentas 47, treniruotė įvykdė sėkmingai. Bravo, paplokime jam, bravo, bravo, visi plojam. Uuuu. Sakyk kažką, tai kaip tu žinojai? Sakiau, kad jis turi talentų. Jo statistika yra nebrokratiška. Kažkur tokie refleksai ir skilai. Kažkoks tai turi būti treniruočių metodas prieš tai buvęs. Negaliu patikėti, iš kur tokia energija, jis visiškai nieko nebijo, jis kietas, jis gali būti pavojingas. Aš irgi maniau, kad tai bus. Visi agentai turi slaptą vietą, kažkokią silpną, ponė Burnwood. Kažkokį spaudimo taškelius, kur gali paspausti ir jis pukš tik tai ir apsibėzdės. O šitas, jis net nebėzda, jis net nevalgo. Na, aš mačiau jį kartą valgant mėsainį. Ne, mėsainis ten tikriausiai buvo kažkoks keistas. Taigi duokite jam šansą dar. Žiūrėk, jis taikosi ten kažkur, atsargiai dar nušaus mus. Na gerai. Tai gerai, tu taryk tada ką nori.